Sveiki, mano brangieji. Šiandieną turėsime Liepos mėnesio prognozę. Prieš pradedant noriu priminti, kad nuo praeito mėnesio jau startavo mano paslaugų elektroninė parduotuvė. Visą svarbią informaciją apie savo teikiamas paslaugas, ko galite iš jų tikėtis, kuo mano paslaugos skiriasi nuo kitų specialistų. Visą šitą informaciją aš pateikiu Birželio mėnesio prognozių pradžioje. Tai tiesiog pasirinkite savo zodiako ženklą ir paklausykite įžangą ir ten bus visa informacija apie mano teikiamas paslaugas. Na ir noriu priminti, kad Liepos mėnesį mes turėsime retrogradinį Merkurijų. Tie, kas žiūrėjo savo 2025 metų metinės išplėstinės prognozes, tai tie sekėjai su ta informacija jau yra susipažinę, kadangi tose prognozėse aptariau visus retrogradinio Merkurijaus periodus 2025-iesiam. Na ir dabar atėjo laikas antram retrogradiniam Merkurijui šiais metais. Tai oficialus laikotarpis nuo Liepos 18 iki rugpjūčio 11 dienos. Bet Merkurijus turi savo šešėlinį veikimo periodą. Dėl to rekomenduoju nieko naujo nepradėti nuo Liepos 4 iki rugpjūčio 25. Jokių būdų nuo Liepos 18 iki rugpjūčio 11. Bet jeigu jūs norite sėkmingų pradžių, jeigu jūs norite, kad projektai gyvuotų ilgesnį laiką, kad tai nebūtų trumpalaikiai kažkokie tais nepasisekę projektai, tai labai rekomenduoju išlaukti visą nuo Liepos 4 iki rugpjūčio 25 dienos periodą. Retrogradinis Merkurijus yra atsakingas už komunikaciją, už sutartis, susitarimus, pirkinius, operacijas. Jokių būdų nepirkite nieko brangaus, nekilnojamo turto, automobilių. Labai lengvai žmonės yra apgaunami, nepatikrinamos visos detalės, nuslepiama informacija ir galiausiai po to žmonės labai ilgą laiką vargsta su tais naujais brangiais pirkiniais. Nerekomenduoju eiti į naują darbą, jeigu norite ilgalaikio darbo. Tai ieškotis darbo reikia tik po rugpjūčio 25 dienos. Jeigu jums reikia pinigų ir ilgalaikės perspektyvos darbe jums nėra prioritetas, tuomet galite bandyti darbintis. Operacijos tik ekstra operacijos, kai yra mirties ir gyvybės klausimas. Jokių planuotų, jokių grožio, injekcijų, skalpelių negali būti. Visiems žmonėms dingsta atidumas, gydytojai neišimtis. Tai gali būti, kad bus kažkokios tai komplikacijos, neis viskas pagal planą, tai geriau nuo operacijų susilaikyti. Verslai taipogi, jeigu norime ilgalaikių verslų, nepradedam verslo tuo laikotarpiu. Naujos pažintys, asmeniniai santykiai irgi nėra geras laikas, nes jūs pamatysite tą žmogų visai kitomis akimis, būtent kai retrogradinis Merkurijus baigsis ir pradės eiti į priekį. Retrogradinio Merkurijaus tema nėra tokia lengva, yra įvairiausių niuansų, dėl to aš esu savo elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com paruošusi paskaitų ciklą apie retrogradinį Merkurijų. Retrogradinis Merkurijus su mumis būna 3 kartus per metus mažiausiai ir tai, kaip matote, dažniausiai iš mūsų atima virš pusantro mėnesio gyvenimo. Taip, tai yra bent jau pusantro mėnesio 3 kartus per metus yra tie laikotarpiai, kai negalima imtis naujų pradžių. Žmonės, nežinodami šitos informacijos, imasi ir po to pasakoja, kaip gyvenimas jiems nesiseka. Taip, tai tiesiog reikia žinoti, kada bus lietus ir pasimti su savimi skėtį iš namų. Tokį pavyzdį aš visada duodu kaip metaforą, kad reikia žinoti ne tik kada lyja, bet ir kada yra retrogradinis Merkurijus. Ir retrogradinis Merkurijus veikia tiek pačius mažiausius, tiek pačius didžiausius ir veikia nesvarbu, ar jūs dirbat samdomam darbe, ar jūs turit savo verslą, ar jūs dirbate šou versle, ar jūs esate gydytojai ar pilotai, visus mus veikia. Tai dėl to ir parašiau tą paskaitų ciklą visoms amžiaus grupėms, visoms profesijoms, tiek vyrams, tiek moterims. Labai svarbi informacija, kurią reikia žinoti, jeigu norite, kad jūsų pinigai dirbtų efektyviai,
kad jūs nenudegtumėte susipažinę su naujais žmonėmis, megzdami naujus kontaktus, kad jūs žinotumėte, kaip pasiruošti kelionėms, jeigu turėsite kelionių retrogradinio Merkurijaus periodu, ir kaip pasiruošti operacijoms, jeigu jūs žinote, kad neįmanoma tų operacijų išvengti. Taip, aš duosiu labai daug praktinių pavyzdžių, į ką reikia atkreipti dėmesį ir kaip pasiruošti tiek praktiškai, tiek emociškai, kad retrogradinis Merkurijus jūsų neišsekintų. Tai paskaitų ciklas yra įrašytas, jums tereikia nueiti į elektroninę parduotuvę, jį įsigyti ir po apmokėjimo iškart į jūsų pašto dėžutę įkris nuoroda, kurią paspaudę atsidarysite būtent įrašytų paskaitų ciklą ir jį galėsite žiūrėti, kada tik norite, kiek tik norite, jisai bus jūsų. Taipogi šalia jūs gausite atmintinę, tokią kaip retrogradinio Merkurijaus instrukcija, kurioje bus visa pagrindinė informacija, taip sakant, sudėlioti taškai ant i. Ir taipogi gausite 25-26 metų retrogradinio Merkurijaus kalendorių, kuriame matysite pažymėtus periodus, kada yra retrogradinis Merkurijus ir ilgesnius periodus, kiek aš rekomenduoju papildomai palaukti, kadangi veiks būtent tas retrogradinio Merkurijaus šešėlinis periodas, kad išvengtumėte tų nesėkmingų kažkokių tais naujų pradžių. Tai jeigu 25-26 metai pas jūs nusimato pilni kažkokių tais naujų pradžių, kelionių, operacijų, naujo darbo paieškų, verslo įregistravimo, nekilnojamo turto pirkimo, automobilių pirkimo, tai rekomenduoju įsigyti paskaitų ciklą ir jūs pastebėsite, ant kiek jums pasidarys lengviau pragyventi būtent tos retrogradinio Merkurijaus periodus. Na ir kaip visada, mano dėkingumas keliauja jums, labai dėkoju už aktyvumą šiame kanale. Jums tai nieko nekainuoja, o man yra labai svarbu. Na, o naujus kanalo stebėtojus kviečiu prisijungti prie šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės, paspaudus prenumeruoti mygtuką. Tokiu būdu ne tik prisidėsite prie labai motyvuotos bendruomenės, bet ir nepraleisite jums aktualių prognozių. Na, o dabar keliaukime į jūsų tarologinę prognozę. Mergelės. Pagrindinis įvykis mergelėms Liepos 1 savaitę. Mėnulio žinutė mergelėms apie jų Liepos mėnesį, bei viena žinutė mergelėms apie jų Liepos mėnesį. Tai mergelės, nors Liepos mėnesį mes turėsime retrogradinį Merkurijų, bet panašu, kad jūsų jisai beveik neveiks. Turėsite labai malonų mėnesį. Pradėkime nuo jūsų pirmosios savaitės. Jums iškrenta kardų ketvertas, kuris yra ramybės pauzės korta. Galbūt turėsite kelias ramias išeigines pagaliau, ar turėsite atostogas, ar galbūt praleisite keletą dienų spa, sanatorijoje, prie jūros, kažkur tais gamtoje, o galbūt tiesiog ant savo lovos, o taip pragulėsite keletą dienų ir pajausite, kad pagaliau atgaunate jėgas. Taip, čia tokia baterijos krovimo korta. Ir šalia jums iškrenta kardų tūzas, vėlgi kardai. Kardai pas mus yra komunikacijos korta. Tai gali būti, kad gausite svarbų skambutį, elektroninį laišką, žinutę, kažkokią tais naujieną, pranešimą. Ir kažką jums teks permastyti galbūt, apmastyti, jums gali aiškumo tas kardas atnešti į tam tikrą situaciją. Ir šalia jums iškrenta didysis arkanas teismas, kuris yra vėlgi svarbi žinia ir taipogi vertybių apsivertimas. Jūs galite gauti žinią, apie kurią jūs mąstysite taip gulėdami ant sofos ir suprasite, kad reikia kažkaip kitaip, pavyzdžiui, reaguoti į situaciją, kad šita tema jau galbūt jums nebeaktuali, taip, galbūt reikia fokusuotis į kitus dalykus. Na, didysis arkanas teismas rodo, kaip angelai praneša mirusiesiems, ar jie keliaus į rojų ar į pragarą.
Tai yra va tokia pabudimo korta, kad alio, pabusk pagaliau. Kai viduje apsiverčia tam tikri prioritetai ir jeigu jūs pailsėsite, tai jūs galite į tą žinią sureaguoti visiškai kitaip, pozityviau, negu jūs reaguotumėte nepasikrovę savo baterijos, taip. Jūs galite priimti labai protingą sprendimą pirmąją savaitę vien dėl to, kad jūs turėsite tą tokį pauzės atsipūtimo momentą. Taipogi kardų tūzas gali padėti paskutinį tašką, nukirsti tam tikras situacijas ar žmonės iš jūsų gyvenimo. Tai vat gali būti, kad pirmąją savaitę jūs nuspręsite, kad, pabudimas tas taip, kad šitas žmogus jūsų gyvenime, pavyzdžiui, jums visiškai nenaudingas ir jūs galite nustoti su juo bendrauti, užblokuoti socialiniuose tinkluose, o galbūt pagaliau jūs galutinai galėsite išsiaiškinti tam tikrą situaciją, kuri jūs neramino, taip, ir tai bus viskas užvertas puslapis, arba tai kaip tik jums padės perrikiuoti kitokia eilės tvarka savo vertybės taip į teigiamą pusę. Na ir tuomet antrąją savaitę pas jūs čia iškrenta monetų devynetas. Monetų devynetas rodo, kad jūs jaučiate ir emocinį, ir finansinį nepriklausomumą. Devynetas tai yra aukšti finansai, už praeitie įdėtas pastangas, pagaliau jūs jaučiate tą stabilumą po kojomis, taip. Tai yra korta, kai jūs galite palepinti save ir nepergyventi, kad jums neužteks pinigų duonai nusipirkti. Tai taipogi gali būti kažkokios tai išmokos, pašalpos, padidėjęs pelnas, bonusai darbe, daugiau dėmesio savo išvaizdai. Taip mes matome, šitas vyrukas labai puošniai atrodo ir jisai turi statusą visuomenėje. Tai jūs galite jausti tą savo tokį gana aukštą statusą prieš kitus žmonės, taip. Ir šalia jums taipogi iškrenta didysis arkanas teisingumas. Tai teisingumas jums gali rodyti kažkokius teisinius reikalus, kontraktus, sutartis. Galbūt tie pinigai ateis pagal tam tikrą kontraktą, kurį jūs anksčiau esat pasirašę. Galbūt jums reikės laiku įvykdyti tam tikrus kontraktus antrąją savaitę, bet jūs tai padarysite taip, kaip reikia, kada reikia ir jūs dar turėsite savų užtektinai pinigų likusių, taip. Taipogi teisingumo korta mes matome svarstyklės, tai yra balanso korta, būtent, kad jūs jaučiate, kad ir finansinė padėtis puikiai, bet tuo pačiu jūs galite ir pailsėti, kad nereikia iš paskutiniųjų spausti savęs, kad tą monetų devynetą gautumėte, taip. Ir taipogi jums iškrenta monetų trejetas. Monetų trejetas yra grupinis darbas, 3 arba didesnė grupė žmonių, kurie siekia vieno ir to paties tikslo, galbūt yra kolegos. Tai galite turėti žmonių grupę, kurie sieks kartu su jumis vieno bendro tikslo darbe, bet jūs jau būsite tie profai, kurie būsite jau pasiekę tam tikro rezultato ir būtent šalia esantys žmonės gali iš jūsų mokytis kažko tais. Taipogi monetų trejetas yra pameistrystės korta, viską, ką mes darome rankomis ir kai mokomės vieni iš kitų. Tai galbūt jūs jau būsite ramus, kad jūs turite gerą pagrindą po kojom, bet jums norėsis dar daugiau pasimokyti iš savo kolegų arba kolegos prašys, kad jūs juos pamokytumėte, būtent perduotumėte savo žinias ir dėl to jūs jausite tą tokį aukštą statusą, kad kaip malonu, į mane jau kreipiasi kiti kolegos dėl pagalbos, taip. Na ir taipogi ta teisingumo korta, jeigu jūs neturėsite jokių teisinių sutartinių reikalų ir taipogi jums balanso tema neaktuali, tai šita korta gali rodyti vėlgi tą teisingumo momentą, kad jeigu jūs anksčiau dirbot ir jautėtės nepakankamai įvertinti, kad jūs neuždirbat tiek, kiek turite uždirbti, tai antrąją savaitę jūs galite pajausti, kad vis dėlto šiame gyvenime teisingumas egzistuoja, taip, ir jūs gausite tuos nuopelnus, tą sumą pinigų, kurios anksčiau dirbdami jūs negavote, taip,
Tiek teisingumo korta, tiek monetų devynetas, va šitas vyrukas su povu, taip, jie abu gali sakyti vieną ir tą patį, kad visos pastangos, kurias jūs dėjote anksčiau, pagaliau jūs pamatysite rezultatą antrąją savaitę. Trečioji savaitė pas jūs gali būti susijusi su asmeniniais santykiais, jeigu jums jie yra aktualūs, kadangi jums iškrenta per vidurį įsimylėjėlių korta, tai yra poros ryšys, taip, šalia jums iškrenta monetų karalius, žemės ženklo vyrukas, tai būtent ir yra mergelė jautis ožiaragis, tai jeigu jūs esate vyrukas, tai greičiausiai čia būsite jūs, jeigu esate moteris, tai šalia savęs galite turėti va tokį būtent žemės ženklo vyruką, su kuriuo gali būti kažkokie tai santykiai ir tai gali būti labai aistringi santykiai, kadangi jums iškrenta lazdų tūzas, lazdos pas mus yra ugnies stichija, va ta va liepsnelė, aistra, taip, kadangi mes turėsime retrogradinį Merkurijų, tai galite tikėtis, kad šitas vyrukas gali būti iš jūsų praeities, taip, žmogus, kurį jūs jau pažįstate ir su žmogumi iš praeities pas jūs gali vėlgi atsirasti ta ugnelė. Jeigu tai bus nauji santykiai, tai nepamirškite, kad jeigu susipažinote Liepos mėnesį, tai jūs dar to žmogaus nepažįstate. Jūs jį pamatysite visai kitomis spalvomis rugpjūčio pabaigoje, kai Merkurijus pradės eiti į priekį, taip. Tai kol kas jūs galite būti su tais rožiniais akiniais ir tiesiog jausti va tą aistrą jūsų santykiuose, taip. Nors vis dėlto monetų karalius yra toksai, kuris nebijo įsipareigoti ir prisimti atsakomybę ir jau jeigu daro žingsnį, tai jisai daro tikrai pasvėręs tą žingsnį, taip, tikrai jisai nepameta galvos, jisai pamasto prieš darydamas. Galbūt jeigu jūs esate jau ilgą laiką santykiuose, tai tiesiog gali atsirasti aistra tarp jūsų ir jūsų antrosios pusės vėl iš naujo, taip, atgimti būtent Liepos mėnesį. Taipogi įsimylėjėliai yra pasirinkimo korta, galbūt jums reikės atlikti kažkokį tai svarbų pasirinkimą susijusi būtent su to monetų karaliumi, o galbūt tas monetų karalius jums padės apsispręsti kažkurioje gyvenimo srityje, taip, nes įsimylėjėliai yra dvynių korta, o dvyniai yra du, taip. Tai va tas buvimas tarp dviejų rinktis A ar B. Tai gali būti kažkokia tokia situacija, kur reikia pasirinkti ir jūs galite būti labai užsidegę, kad ne, man reikia šią savaitę galiausiai nuspręsti, ką aš darau, taip. Na ir taipogi monetų karalius, jeigu ne asmeniniai santykiai, tai gali būti jūsų darbdavys, žmogus tiesiogiai atsakingas už jūsų finansinę padėtį, tai gali būti vyrukas dirbantis su pinigais, kuris jums suteiks profesionalią konsultaciją ir tokiu būdu jums padės išsirinkti patį tinkamiausią variantą. Tai gali būti draudimo brokeris, tai gali būti bankininkas, tai gali būti finansų konsultantas, tai gali būti auditorius, buhalteris, apskaitininkas, taip. Tai jeigu jums reikės priimti kažkokį tai svarbų sprendimą susijusi su paskolom, susijusi su draudimu, su tam tikrom sutartim, finansais, tai rekomenduoju pasikreipti pas tokį profesionalą. Na ir paskutinioji savaitė jums iškrenta didysis arkanas Vėžimas. Vėžimas yra labai motyvuoto, užsidegusio, ryžtingo žmogaus korta, kuris kontroliuoja situaciją, inicijuoja pirmą žingsnį. Vadžios yra jo rankose ir jisai kontroliuoja situaciją. Va toks yra žmogus. Šalia dar iškrenta lazdų dama, ugnies stichijos moteris, avinas liūtas šaulys, tai jinai kažkaip gali būti svarbi būtent jūsų paskutiniai savaitei, o galbūt tiesiog jūs būsite toje energetikoje, kadangi šitos moteris yra tos, kurios žino, ko nori. Jos nebijo rizikuoti, jos nebijo žengti pirmo žingsnio, jos nelaukia, kol kažkas jom kažką atneš ant lėkštutės, taip. Tai šios dvi kortos yra panašios energetikos, tai toks jausmas, kad paskutinėje savaitėje jūs turėsit tą tokį užsidegimą ir trečiąją savaitę jūs turėsit užsidegimą.
Tik pirmąją savaitę pas jūs bus tokia ramesnė energetika, poilsio ir apmąstymo. Antrąją savaitę jūs čia džiaugsitės statusu, finansiniais vaisiais, rezultatais. Na, o trečioji jau tokia apie santykius, aistrą ir paskutinioji vėlgi kažkoks susidegimas, ryžtas, ėjimas savo tikslų link ir šalia jums dar iškrenta taurių šešetas. Pasižiūrėkite, vėlgi berniukas, mergaitė sėdi su puokštė gėlių, patenkinta, uosto tą puokštę. Tai vėlgi yra santykių tematika, panašiai, ką turėjome ir trečiąją savaitę, taip? Tai gali būti, kad kažkas jums rodys simpatiją ir dėl to tiesiog pas jūs atsiras tas gyvenimo džiaugsmas, motyvacija eiti, kažką tais daryti, prisižiūrėti labiau, taip, gyvenimas gali įgauti liepsnelės, kurios jums trūko. Ir taipogi taurių šešetas yra praeities korta, tai yra nostalgijos, kai mes daug mąstom apie praeitį, o tai labai dažnai būna per retrogradinį Merkurijų, mes tiesiog mintimis grįžtam į praeitį, mąstom, kaip mums sekėsi anksčiau, mes pradedam klausyti muzikos, kurią klausėme prieš 15 metų, sakykim. Mes žiūrime dar kartą pakartotinai filmus, kuriuos mes matėme vaikystėje, paauglystėje. Tai taurių šešetas, šitas žmogus, šitas berniukas, pavyzdžiui, gali būti iš jūsų praeities, vėlgi jūsų buvęs, arba žmogus, su kuriuo jūs neturėjot romantinių santykių, bet jūs pažįstami, pavyzdžiui, nuo vaikystės, taip. Tai visokios tokios situacijos gali būti, taipogi vežimas gali parodyti, kad jūs keliaujate kažkur tais, taip, tai gali būti kelionė ir ta kelionė gali būti į vietą iš jūsų praeities, taip. Ir galbūt šita moteris su jumis keliaus, o galbūt jūs pas ją keliausite, taip, galbūt jinai kažkur kitur gyvena. Bet net jeigu tai ir nebus asmeniniai santykiai, tai šita korta rodo, kad abu žmonės įdeda pastangų, energijos viens kitam, taip, kiekvienas 100% savęs atiduoda kitam žmogui. Tai gali būti netgi santykiai su šia moterimi, pavyzdžiui, su jūsų mama, su jūsų sese, su jūsų drauge, taip, ir galbūt jūs tai moteriai dovanosite dovaną, galbūt ta moteris padovanos dovaną jums, taip, ir ta dovana bus nebūtinai dėl kažkokios šventės, tiesiog tai gali būti toks malonus dėmesio parodimas, taip. Bet tiek trečiąją, tiek ketvirtąją savaitę pas jūs gali būti labai aktuali meilės tema. Jeigu ne, tai vis tiek bus kažkokie tai svarbus ryšiai ir užsidegimas, taip, noras daryti, judėti į priekį, rizikuoti, bandyti, keliauti, tyrinėti, sportuoti, vaikščioti, toks užsidegimas, bus kažkokie tais malonūs ryšiai, kurie privers, sakykim, jūs ryžtingiau žiūrėti į savo tikslus, taip, ar tiesiog aktyviau, įdomiau kasdieną praleisti. Vien dėl to, kad jūs turėsite tam tikrus naudingus kontaktus, ryšius, taip. Na ir jūsų mėnulio žinutė. Laimė neturi recepto, ji unikali kiekvienam, o raktas ją slypi mūsų širdyje. Na tai laimė neturi recepto. Bet panašu, kad laimę jūs Liepos mėnesį pajausite. Tai ir paanalizuokite, kuriuo metu, dėl ko jūs tą laimę pajautėt. Kas jums vis dėlto tą laimės jausmą sukėlė, taip. Ir po to jau sąmoningai bandykite siekti tos laimės savo kasdienybėje. Na, o jūsų mėnesio patarimas. Jums iškrito didysis arkanas Kvailys, tai yra nulinė korta, kai mes darome kažką tais nuo nulio, nuo pačių pradžių, kai mes rizikuojame, gyvename su kruopelyte ekspromto savo gyvenime, kai mes nesinešame praeities baimių, blogų patirčių į ateitį. Pasižiūrėkite pas merginą, Manta yra labai maža. Jinai eina į priekį su labai mažu bagažu, taip, jinai pasiruošusi rizikuoti, jinai pasiruošusi keliauti, jinai yra pasiruošusi patirti kažką naujo, taipogi Kvailys yra labai žaismingas žmogus, kuris
nejaučia didelių atsakomybių ant savo pečių ir taipogi kvailys gyvena momente čia ir dabar, kas mergelėms dažniausiai yra labai sunku padaryti, nes jūsų protas lekia tokiu greičiu į priekį, kad jūs nespėjate net kartais pasivyti, jūsų galvoje visada verda kažkokios tai mintis ir jūs visada mąstote, strateguojate keletą žingsnių į ateitį, bet Liepos mėnesį jums patarimas yra, gyventi vasariškai, taip, atsipalaiduoti, pasimėgauti gyvenimu ir panašu, kad jums pavyks tą padaryti, kad jūs jausite laimę ir kad jūs tikrai turėsite ne vieną galimybę pasidžiaugti savo Liepos mėnesiu. Tai mergelės didžiausios jums sėkmės, nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. O kas žiūrite šią prognozę mano YouTube kanale, tai kviečiu apsilankyti savo paslaugų elektroninėje parduotuvėje Paulina Oti ir visas šias prognozes pamatyti anksčiau laiko. O mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate.